Labadiena, mielas broli. Iš tikrųjų dėkoju tau, kad sutikai pasidalinti savo mintimis, išvalgomis, atsakyti į klausimus, kurie neramina, jaudina mūsų visuomenę, bendruomenę, išsakyti mintis, kurios padės galbūt sudėti taškus tam tikrus ant, kaip sakoma, ant sakinių, ant minčių ir surasti tam tikrus sprendimus, galbūt tiems, kurie abejoja, ieško ir klausia. Ir pradėkime nuo to, kad vis tiek vėl sujudinai vandenis, tam sakytume, su akcija prie Konstitucinio teismo. Jinai vadinosi Jericho žygis. Tai va, ir tikrai labai įdomus gal net pats pavadinimas, pradėkime nuo jo, kodėl būtent vadini šituos maldos veiksmus, šitą veikimą Jericho žygis. Kaip kilo tas pavadinimas ir ką tai reiškia. Nes tikriausiai, manau, ne vienam viešosios erdvės vartotojui, tam žmogui, kuris domisi viešąja erdvė, šitas klausimas iškilo. Ką reiškia Jericho žygis? Pavadinom tą mūsų maldos akciją Jericho maldos žygis, kadangi Senajame testamente, Biblija, kalbam apie šventąjį raštą, ten yra parašyta, kad Dievo išrinktoji tauta, keliaudama į pažadėtąją žemę, į kurią Viešpats nurodė įžengti, tai nėra laisvas kažkoks, tai žinai, sugalvoju, einu pasivaikščiosiu, užeisiu į kažkokią tai teritoriją. Tai buvo įsakymas Dievo tautai ir jie po 40 metų klajonės, jie prieina tą teritoriją, tai būtų Kananas, Kanano kraštas, tai kas yra dabartinis Izraelis, Palestina. Ir kaip yra parašyta, sako, narsieji dangaus karalystė jėga ima. Reiškia, jinai jėga paimama. Jinai nėra taip, kad tau padovanos ant lėkštutės. Taigi Viešpats informavo savo tautos vadovus, tai buvo Mozė, jo dešinioji ranka Jozuė, toksai personažas. Ir štai jiems pirmoji kliūtis įžengti į pažadėtąją žemę yra Jericho miestas. Jericho miestas tuo metu buvo laikomas neįveikiama tvirtovė. Užimti jį izraelitams, neturint technikos, juk jie atkeliauja nuo dykumos, plikom rankom, tai yra misija neįmanoma. Ir ką sako Dievas Jozujai nuramina, nes Jozuė yra dabar karvedys, karo vadas, perėmęs Mozės kaip tautos lyderio vaidmenį. Jam Dievas sako, ramiai, darykite taip. 7 dienas eikite aplink šį įtvirtintą miestą, šlovindami, giedodami psalmes, dvasinės giesmes. Ir 7 dieną apeikite šį miestą 7 kartus ir garsiai sušūkit. Mes to šūksnio šiuo metu, koks tai buvo šūkis, mes tik tai galime interpretuoti, gal tai buvo haleliuja, tasai garsusis. Bet tą jie ir padarė. Ir tai buvo, mes sakom, tuo metu karinėje, mes sakom, praktikų tokių dalykų nebuvo matę. Eina ne su ginklais, ne su kažkokiais kariniais bokštais, eina šlovintojų didžiulė minia ir jie gieda, triubino, šoka, toks labai keistas, mes sakom, miesto paėmimo būdas. Ir paskui jie 7 kartą apeidami, sustojo visi, davo ženklą, garsiai sušuko Haleliuja, Dievo šlovė, ir miesto sienos sugriuvo kaip, mes sakom, smėlio statinys.
ir aišku, tada buvo miestas užimtas. Taip izraelitai, išrinktoji Dievo tauta, pašalina tą priežastį, kuri stovėjo jiems kaip kliūtis, nes neįveikus to miesto, jie nebūtų galėję toliau užkariauti pažadėtosios žemės. Kaip ši sena įdomi istorija yra susijusi su mūsų dabartimi. Kaip ją mums pritaikyti mūsų šiuolaikiniam 21 amžiuje, mūsų realijom. Taigi, čia dabar būtų galima įjungti ir fantaziją, bet geriausia būtų, kaip mums mokina Viešpats, sako, mano teisusis gyvens tikėjimu, ne fantazijom, ne kažkokiam, mes sakom, įsivaizdavimus, bet taip kaip Viešpats įkvėpė ir šis miestas, Jericho miestas mūsų laikais, tai yra šio pasaulio tvirtovės, jisai atstovauja visas tvirtovės, tai sienos, kas tas sienos, tai yra netikėjimo sienos, tai yra stabmeldystės sienos, tai yra sienos pastatytos tarp žmonių, tai yra tai, ką daro piktoji dvasia. Mes žinome, kad piktoji dvasia, tas biblinis pavadinimas piktosios dvasios diabolos reiškia tas, kuris atskiria. Tai yra neapykantos sienos vieni kitiems. Tai yra, mes sakom, dar susiskaldimo. Tai visa tai, kas atskiria žmogų nuo Dievo, tai, kas atskiria žmogų nuo dangaus karalystės, tos sienos tai yra tai, kas atskiria galų gale mus kaip brolius, seseris. Ir šis būdas, kurį turėjo praeiti išrinktoji Dievo tauta, yra mums žinutė jau mūsų laikais, kad tai, kas mūsų visuomeniai yra bloga, tamsa, kas mus skaldo, priežastis visų negerovių, karų, nelaimių, mes turime tas sienas nugriauti, kad būtų tarp mūsų dialogas, kad būtų, kad Dievo planas, kuriuo sukūrė jisai žmogų, sakydamas, eikite, užvaldykite visą šią žemės planetą, įsikurkite ją, padarykite ją savo Edenu, vietą, kur visiems yra malonu, nuostabu gyventi. Tai yra tas Jerichas šiandien, tai yra mūsų laikų negerovės, tamsa, blogis. Todėl, kai kalbam apie Jericho maldą, tai kalbame, kad mes griauname blogio sienas tam, kad Dievo dvasia, Dievo meilė galėtų įžengti, išganimas galėtų įžengti į mūsų protus, į mūsų širdis, galų gale į mūsų tėvynę Lietuvą. Na, šitie žygiai, jie vyko prie Seimo, prieš keletą metų buvo, ir tai iš tikrųjų tai buvo labai įdomu, kad tada buvo ta malda ir būtent prieš ką tuo metu buvo, ne prieš ką, sakykime, už ką meldžiamasi, taip ir buvo, Dievas atsakė, tada labai aiškiai ta malda. Dabar darėte akciją prie Konstitucinio teismo. Ir tačiau iškyla klausimas, tikriausiai ne vienam žmogui, iš tikrųjų, vis dėlto kalbam apie politinės teisinės institucijas ir jų akivaizdoje stojamės su malda ir ateina vienuolis, viską, ar čia nėra bandymas tokiam, sakytume, įprastiniam žvilgsniui, tarsi čia bando kištis ne į savo reikalus, į teisę, įstatymo leidybą ir kaip tai vis dėlto susieja, kodėl mes apie tai turime kalbėti, mes visuomenės nariai, suprantama, diskutuojame. Bet čia kalbam būtent apie maldą, apie pasniką, apie tokius veiksmus, kurie yra dvasiniai plotmėj. Tai kodėl juos šituos dvasinius, sakytume, aspektus reikėtų painioti, kaip kai kas manytų ir sakytų, įteiktų, nes tokių teiginių buvo labai daug viešoje erdvėje, su politika.
Geras labai pastebėjimas, Tomai, kadangi kai viena žurnalistė irgi įžengusi į Konstitucinio teismo patalpas tos maldos akcijos metu prašė, kad bent kažkas iš Konstitucinio teismo teisėjų tų prisiekusių, kas nors išeitų, bent susitikti, bent labas pasakyti, galbūt užduot klausimą mums, kodėl mes meldžiamės už juos. Ir viena iš ten esančių darbuotojų sako, jeigu jie yra, reiškia, tie tikintieji ten, tai sako, tegul eina ir meldžiasi savo vietose. Labai taip, sakykime, labai techniškai jinai teisingai nurodė mums kryptį, kur mes turime. Tai taip labai mandagiai ir jinai iš dalies yra teisi. Mes ko gero visi turime gerai atlikti savo darbus ir galbūt savo vietose. Tik tai šitoje vietoje, Tomo, aš noriu pasakyti, kad mes visuomeniai, dabar kalbu daugiskaitoj, tai reiškia aš, esi tu, mes tai reiškia visi, kurie nešiojam krikščionio vardą. Taip jau yra. Mūsų Dievas pavadina, esame pasaulio druska. Ir bažnyčia yra druskinė. Žinot, druskiniai druskos nereikia. Druskinė yra tik tai talpintuvas, tara, o druska yra barstoma ten, kur jos trūksta. Taigi mūsų darbas yra pasūdyti visas institucijas, politinės, kokios tik tai yra, ar tai būtų techninės, faktiškai visas mūsų socialinis gyvenimas, politinis gyvenimas įeina į mano konkrečiai, šiuo atveju būtų mano kaip kunigo, kaip vienuolio, kaip galiausiai kaip ir Lietuvos piliečio, tai mano yra pareiga sūdyti. Ką tai reiškia, kas toji druska? Druska yra tai, kad mūsų gyvenimas neprarastų skonio, bet jeigu žinai, kad druskos vienas iš pagrindinių tokių elementų yra ir funkcija yra kaip konservantas, neleidžia pūti. Ir kada mes matome, kad mūsų visuomenė, ypatingai šiais laikais, bet mes sakom pasaulyje nieko naujo, kad politikoje, visuomeniai, teisiniai sistemoje, kur tu benuis, visada yra, mes esam žmonės, planeta Žemė yra gyvas organizmas. Taigi visada esame rizikoje, kad prasidės kažkur puvimo procesas, jeigu viena ar kita vieta nebus tinkamai prižiūrima. Taip kaip su organizmu. Ir šitoje vietoje mūsų pareiga, kai jau matome, kad jau dvokas arba puvimo procesas pasiekė mumis netgi kryžių kalne, sakom, šitas kvapas atėjo negeras kvapas iš Konstitucinio teismo teisėjų ir iš Vilniaus esančio Seimo. Sakom, žinot, einam, pasimelsim, tikriausiai trūksta druskos. Tai tokia mūsų funkcija būtų. O dabar man toks yra, prisiminiau, kai šitas pasakymas, kad eikite, melskitės į bažnyčios. Na, mūdu atstovavome kartą, kuri dar prisimena sovietmetį. O sovietmetį iš tikrųjų bažnyčios tai stovėjo. Bet buvo toks labai aiškus nurodymas, jie ten turi pasilikti. Nei procesijų leisdavo, nei kad reikštų, būtų reiškiama minti kažkokia spaudoje, leidiniai, kad viskas pasiliktų tik kulto pastate, tik apeigose. Tai aš dabar pagalvojau, kad visas tas, tai kaip aidas, atrodo 35 metai prie nuo to laikotarpio, kai mes paskelbėme, kad mes esame laisva, demokratiška visuomenė. Ir mes susidurime vėl su tais pačiomis mintimis ir tais pačiais žodžiais netgi. Eikite ir melskitės, jums niekasgi netrukdo. Kuo jūs čia reiškitės toj visuomeniai? Ko jūs iš viso norite iš tos visuomenės? Ta prasme, mes žiūrim prieš tokią tam tikrą beveik paradoksą. Ar mes nutolome nuo sovietiško mentaliteto? Vat grynąja to žodžio prasme, sovietinio mentaliteto.
nes jis tai galbūt gauna kitas formas. Na, žinoma, čia kita tema, kaip ir pavyzdys, tai kad išimame knygas iš apyvartos kažkurias, greuname kažkokius tai biustus, paminkliukus. Išimame netgi žodžius, kaip pavyzdžiui, graikų kalbos žodis buvo išimtas, nebenaudojamas tam tikras, netgi universitete buvo netgi išimami normalūs terminai, netgi, kaip sakant, jiems savotiškai uždedama etiketė, kad nepadaru tokį žodį sakyti vienos ar kitos socialinės grupės atžvilgių. O tai kas atsitiko? Bet, pavyzdžiui, mes dar kartu esame iš tos kartos ir tiek, čia mūsų asmeninis dalykas, tiek tu, tiek aš, mūsų giminėse buvo, kurie kovojo prieš šitą sistemą, nukentėjo, žuvo, priešinosi. Kas atsitiko mums žiūrint, galbūt jau pagyvenusiam vyriškiam, žiūrint į visą šitą, prisimenant savo šaknis, mums, kas atsitiko, kad praėjus 3-5 metam ta dvasia yra gyva. Atsakymas toks būtų, ko gero, pagrindinis: trūksta meilės. Kas atsitiko? Trūksta meilės. Matai, meilėje, Tomai, nėra baimės. O kuo labiau jos trūksta, tuo daugiau baimės. Atsirado dėl to, kad ėmė atšalti meilė tarp žmonių, ėmė atšalti, mes sakom, santykiai tarp visuomenės ir tų, kurie pasišventė visuomeniai. Kalbam apie valdžios žmonės, išrinkti ministras. Ministras tai tas, kuris patarnauja. Čia daug tokių terminų yra. Tai vat, ir kadangi ėmė atšalti meilę, atsiranda baimė. Tada, reiškia, baimės tampa daugiau, jos išstumti nėra kaip ir ką tada daro bet kuri grupė žmonių, kurie ateina į valdžią. Jie visada turi, kaip ir toj gražioj pasakoj, turi gerą intenciją, nes prieš tą valdžią buvo bloga valdžia, drakonas, geroji valdžia nugalėjo drakoną ir tapo vėl kitų drakonų ir taip, žinai, tęsiasi, bet esmė yra tame, kad žmonės, kada pradėjo nusisukti nuo Dievo, o Dievas yra meilės šaltinis. Ir jeigu žmonės nebeturi santykio su meile, kaip jiems tą meilę, mes sakom, spinduliuoti, nebėra. Tai vat, tai nutolimas nuo šaltinio, atsitraukimas nuo Dievo vėl mumis veda prie to, nuo ko mes ir pabėgom. Taigi atsiranda kontrolės dvasia. Mes nesam religija, jeigu taip paimti tiesiai. Arba jeigu tu nori taip pasakyti, tai esam, jeigu nori pavadinti, yra meilės religija. Nes visos religijos remiasi baime. Dievas nubaus. O mes krikščionys, kadangi mūsų pagrindas yra meilė, nes Jėzus už mus iš meilės numirė, jisai sako, aš esu meilė, tas kelias, tiesa, gyvenimas. Tai vat, mes, kurie tokie esam, mes turime, tu nori ar nenori, pastovi maitintis meilę, kaip kas sako Kristus, sako, kas valgo mano kūną, geria mano kraują, turi amžinai gyvenimą. Kas mano kūno nevalgo, kraujo negeria, gyvenimo nematys. Ką tai reiškia? Tai reiškia, jisai gyvens, bet tai bus daugiau ne gyvenimas, bet egzistavimas. Taip kaip žinome, atsitiko su tam tikrom tautom, ta pati mūsų minėta išrinktoji Dievo tauta, jinai nuolatinį baimį gyvena. Tai yra tikras, mes sakom, dabartinis Izraelis yra geriausias pavyzdys, kokia Lietuva neturėtų būti. Kad viskas remiasi baimiai. Pastatyta, nežinau, netgi ten tam tikri įstatymai, jeigu yra pastatyti ne ant Jėzaus, kalbu ne apskritai apie dievus, Dievą, bet konkrečiai įsikūnijusi meilė esanti žemė yra Jėzus Kristus. Jeigu pastatyta ne ant Kristaus, viskas, tada mato vien aplinkui priešus. Mes tada priešai krikščionis ir visi ten aplinkiniai.
ir jie vien kariauja su visu pasauliu. Tada tu nori ar nenori, vyksta didžiulė kontrolė visko ir tas reiškinys, mes dabar persikelkim į mūsų dabartinę realybę, darosi ir čia. Pažiūrėkite, bet kokia valdžia, kuri ateina, jinai po kiek laiko, jinai pradeda kuo daugiau kontroliuoti. Ir todėl ir norisi tada mumis vėl sugrąžinti, kad mes nesikištum, nes mes keliame grėsmę. Kadangi nepažįsta Kristaus ir mes sakom, dabartinė pasaulio valdžia, kalbėkim konkrečiai apie Lietuvą, tada žiūri, kad tie krikščionys, ta bažnyčia, jie kelia mums grėsmę. Įsivaizduoju, todėl mus stengiasi atitraukti, uždaryti į tam tikrą gardą ir jūs neikite iš tenais, netrukdykite mums kurti pasaulio be meilės. O mes sakom, taip mums neišeis. Mumis Viešpats pasiuntė, eikite visą pasaulį ir padarykite mano mokiniais, reiškia meilės mokiniais visų tautų žmonės, pradėdami nuo savo namų. Todėl, kai tik tai pasirodo toji meilė, kuri iš tiesų sūdo, ta meilė nėra tokia kaip saldainiukas, bet jinai ten, kur meilė ateina žmogui, kuris darė blogą, ar tai buvo kažkokia tamsa jo gyvenime, ten peršti, tas procesas vyksta. Tai žmonės jaučia kažkokią tai grėsmę galbūt, matydami, kad šviesa ateis į jų pasaulį ir stengiasi mus kažkur uždaryti. Tai va dabar apie tą meilę. Toks iš karto klausimas ir kyla. Paimkime naują įstatymų pataisą reprodukcinės sveikatos, kuris skinasi kelią Seime. Ir ten numatytas daug visokių dalykų, bet, sakykime, pagrindinis punktas yra, kad liberalizuojamas teisė į abortą, praplečiama ir jinai turi būti būtent ta mintis, kad finansuojama iš ligonių kasų. Ir, žinoma, krikščionys priešinasi, renka parašus, jau peticija yra internete, kurią galima pasirašyti. Tada iškyla klausimas, tai jeigu jūs tokią meilę skelbėte, tai jūs nemylite tų žmonių, jūs draudžiate jiems moterims, sakytume, nebūtinai, nors moterims, čia klausimas mano platesnis, elgtis kaip nori su savo kūnu. Tai va dabar, sako, kur čia meilė? Kitas galėtų pasakyti, lengva čia dviem postringauti, abudu vaikų neturit. Tai ką jūs čia, vyrai du kalbate apie moterų reikalus. Tai apie kokią meilę čia kalbėti? Tai va klausimas yra būtent kaip šitokiai sudėtingoje situacijom susidarius, kas tai yra tada meilė? Žinai, žmogiškai čia nėra prasmės kalbėti šitoj mūsų laidoj, kadangi apie meilę pilna visko prirašyta, visokių konferencijų priskaityta, tai mano toksai darbas yra, aš atstovauju tą, kuris mane siuntė, taigi aš kalbėsiu grynai Dievo žodžiu. Tai kai kalbam apie meilę, mes kalbam apie tą meilę, kuri Biblijoje yra vadinama agapein, tai reiškia meilė, kuri niekada nesibaigia. Pasaulis, kada kalba apie meilę, ten yra dar kiti terminai, matot, mes lietuviai šiuo atveju esam skurdus savo terminuose, nusakyti meilę, kadangi turim tik tai vieną žodį meilę, ar ne? Ir jo bandome mylėti viską, mylėti maistą, mylėti, ką tik nori orą ir taip toliau. O Biblijoje yra kalbama apie meilę, kuri nesibaigia. Tai pirmas laiškas Korintiečiam 13 skyrius, ten labai gražiai nuo 4 eilutės toks užrašas yra. Meilė nesielgia netinkamai, neieško savo naudos, meilė visko tiki, visko viliasi, meilė viską iškenčia. Ir tas paskutinė toji eilutė, ten 8 berods yra, sako, meilė niekada nesibaigia. Tai va, ten labai toksai gražus
apibrėžimas yra, kad meilė nesielgia netinkamai. Dabar, kai mes pradedam kalbėti bet kokią temą ir dabar bandysim prikišti kažkokiu meilės trūkumu, iš karto galima pasitikrinti, apie kokią mes meilę kalbam. Mes kalbam apie meilę, kuri turi savo garantinį, kuris pasibaigs. Kalbam apie egoistinę meilę, kuri sukasi vien tik apie mane, apie mano poreikius. Ar aš kalbu apie meilę, kuri neieško savo naudos. Vat būtent pirmas laiškas Korintiečiam apie tai, kur kalba. Toji agapein meilė neieško savo naudos. Taigi visada yra nusidalinanti verso, mes sakom, link kito. Kaip kad turi kitos tautos, pavyzdžiui, italai, jie irgi nuo tos, reiškia, lotiniškos pusės, jie turi, sako, ti voglio bene. Tas ti voglio bene reiškia, aš noriu tau gero, ne savo, bet tau. Ir čia yra didžiulis dovanojamos laisvės taip pat pliūpsnis. Aš tau noriu padėti, bet jeigu tu neprimsi, aš tau jos neprimesiu. Aš sako, noriu tau padėti. Tai dabar, bandant atsakyti šitą klausimą, per šios, mes kalbam per agapein meilės prizmę, tai reikėtų visiems, kurie ten, mes sakom, reiškia, nežinau, kažkokią pretenziją, kad mes čia kažkaip prasilenkėm su tą meilę. Reikėtų užduoti klausimą, o kaip su tuo kūdikėliu, jeigu tu jau taip nori tą kūdikėlį savo turėti, ne? Ar tu tam kūdikėliui padovanosi tėtį? Ar jisai gyvens pilnoj šeimoje? Kai mes kalbam apie tą įstatymą, kurį, sakykime, per interpretacijas Lietuvos konstitucijos, tarp kitko interpretacijas, tie konstitucinio teismo teisėjai, jeigu jie taip mano, kad jie turi tokią savo galę laisvai interpretuoti, tai kada bando paskui primesti visai tautai, tam tikras interpretacijas jos reiškia priešingos tai pačiai konstitucijai ir, aišku, priešingos tai meilė, apie kurią mes dabar kalbam. Vadinasi, nekalbama apie meilės vaisiaus, bet apie kurią tu meilę tu kalbėsi, visada sako, meilė, kuri duoda vaisių. Kaip su to kūdikiu? Kokią jisai šeimą turi? Tai kad tas vaikas turės dvi reiškia mamas, du reiškia tėčius, kurią turės, reiškia, arba ten vienas tėtis netgi būdamas su, barzda, kuris save identifikuoja kaip, mamą. Mes sakom, mes turim daugybę tokių įvairiausių nukrypimų dėl to, kad žmogus nusisukęs nuo meilės, nes Dievas yra meilė, ne? Jisai nusisukęs nuo meilės pasiklysta sąmonėje, jisai nebesusigaudo, kai taria žodį, turim netgi šizofrenijos atveju, mes sakom, mąstymo šizofrenijos atveju, kada, atrodo, kalba protingi žmonės, politikai, užimantis svarbias pareigas, netgi turi tam tikrus mokslinius laipsnius ir tu matai, kad vienu sakiniu pasako vieną, kitų sakinių tą patį sakinį paneigė ir taip klausaisi, kai, kažkas atsitiko su mūsų pasaulio išminčiais, kad jie visiškai nebesigaudo terminuose. Tai va, mes turim tokią realiją ir kviečiu tiesiog, kviečiu, kai kalbu, tai kviečiu atsigręžti į Dievą. Taip kaip ir sako Viešpats, atsiverskite, atsigręžkite į meilę ir jums, sako Viešpats, šventoji dvasia, meilė yra irgi šventosios dvasios, irgi viena iš pačių pagrindinių savybių, sako, šventoji dvasia primins, toji meilė primins viską, ką aš jums mokiau. Tai vat, jeigu tęs bet kurią temą, aš kviečiu visus ir žiūrovus, klausytojus, skaitytojus laikmečio, tiesiog viską perleiskit per agapein meilės prizmę ir gausit patį tobuliausią, gražiausią atsakymą į visus klausimus. Ne tik tai šitas klausimas, bet ką paimsi. Bet ar tai reiškia, meilės, tas pirmumas, ar jisai reiškia ir tai, kad
mums pakanka tik melstis, pasninkauti ištvermingesnį nueina. Ten, ar vis dėlto kalbama ir apie kažkokį tai, pasipriešinimą blogiui. Va čia yra klausimas, kaip, manau, dar kitas aspektas, kaip priešintis tam, ką laikome blogiu. Nes iš tikrųjų, sakykime, ta situacija, kai matome manipuliaciją su gyvybė arba požiūris į patį tokį, kaip sakykime, žmogaus prigimtį, kuri buvo norėta Dievo kūrėjo, dabar iškela klausimas iš tikrųjų, ar mes esame tokio fundamentalaus blogio akivaizdoje, nes čia siekia pačią kūrybinę gelmę. Dievas kūrė gyvybę, Dievas kūrė žmogų pagal savo atvaizdą panašumą. Ir mes dabar esame tam tikro perkonstravimo akivaizdoje ir viso šito. Ir tai yra labai pamatiniai dalykai. Ir mes jau susidurime su jau pamatiniu blogiu. Nes čia kalba apie žmogaus prigimtį. Jau tai nebėra vien tik tai moralinio veiksmo klausimas. Nes tu suklydai, padarėjai labai, viskas paprasta. Arba laikaisi kažko tai. Bet čia jau kalbama apie daug gilesnę tikrovę. Ir va kaip šito akivaizdoje suprantama, kad jeigu kalbama apie pamatinę realybę, jos akivaizdoje mes ieškom pirmiausiai dvasinius ginklus. Bet kai žiūrime, kaip tai atsispindi jau visuomenėje, tai klausimas, ar užtenka vien tik tai maldos ir pasninkų. Čia nėra tik tai, čia pirmasis dalykas. Bet tai va, kaip reaguoti? Tomai, čia ištarus žodį apie tą blogį ir taip toliau, apskritai, kada kalbam apie blogį, apie tai, kas yra tamsa, tai yra jau pasekmė. Mes, kai tik tai paliesim bet kokį blogio atsiradimo, tas blogis mūsų laikais jisai toksai, sakykime, tampa daugiau ir toks gudrus blogis, nes netgi panaudojamos technologijos, visokios, mes sakom, ten paveik žmogaus psichiką, daug ten tų visokių mokslų yra prikurta, kaip tą žmogų paveikti, kad tasai žmogus, kad tik tai nelaikytų blogio blogiu. Tas pats Overtono lango principas, jisai ten šiaip gudri sistema, kaip iš balto padaryti juodą, o iš juodo baltą ir padaryti normą. Tai vat, daug tokių dalykų, bet čia jau yra pasekmės. Galim ir apie tas pasekmes kalbėti, kaip su jom kovoti, bet aš jau minėjau pradžioj, kad pradžioj reikia tikrinti ir keisti pagrindą. Tai vėl priminsiu, meilė ir ta meilė konkreti, tai yra Dievo meilė, atsigręžimas į savo kūrėją. O dabar, kaip mes su tom pasekmėm galime elgtis, tai kaip jau ir sakei, malda ir pasninkų, čia yra Jėzaus siūloma strategija, sako, ši veislė, jis kalba apie visą blogį, ten yra ir demoniškas ir koks tai nori, sako, ši veislė neišvaroma kitaip kaip tik tai malda ir kito vietoj malda ir pasninkų. Bet dabar šalia tos maldos, tai ką mes ir darom kiekvieną dieną, pats irgi būdamas namuose ir tokioj, mes sakom, kasdienybė, pats Tomai, gyveni maldoj. Ir šalia to dabar konkretus meilės darbai, kaip aš irgi minėjau, meilė visada jinai turi duoti vaisių. Vieni vaisiai yra nematomi, kiti vaisiai jie ir turi būti matomi. Vienas iš tų, tai meilė, kadangi yra labai labai konkreti ir jinai prasideda nuo konkrečių meilės darbų. Emocija, jausmus dedam į šoną ir čia nereikėtų painioti, dėl to ir kalbu apie tą agapein meilę, kur ten jausmai turi savo vietą, bet jie nėra dominuojantis. Taigi, pirmiausia yra pareiga.
mano konkreti pareiga. Aš esu brolis Paulius, vyras, lietuvis, kas čia dar būtų, galima sakyti, krikščionis, katalikas, šiuo metu esu kunigas. Va. Visa tai jau nusako, kaip ta mano meilė, apie kurią aš dabar kalbu, kad nebūtų tik tai ble, žinai, kaip jinai gali paveikti visuomenę. Labai konkrečiai. Aš gerai stengiuosi atlikti man patikėtas pareigas. Taigi, mano meilė Dievui, konkreti meilė Dievui, automatiškai yra didžiulė pagarba aplinkai, kaip ir mus mokino mūsų įkūrėjas Šventasis Pranciškus Asyžietis, didžiulė pagarba meilė kūrinijai. Ir tai mane automatiškai įpareigoja būti atsakingu už tą, kurį myliu. Ir tada jau sekantis žingsnis toliau eina. Jeigu esu atsakingas, mane Viešpats kaip kuniga pastatė būti sargybiniu ant sienų, ant visuomenės sienų, ant to miesto, aš kaip tas žodis, esu pilietis, esu pilies gyventojas, esu šitos valstybės, tos tautos pilies gyventojas ir mano konkretus darbas, sako, aš tave pastačiau, kreipiasi į mane kaip į kunigą, aš tas sargybinis, kuris irgi žiūriu, stebiu, ir jeigu aš matau priešą ateinantį, mano darbas yra perspėti. Taip, ne aš vadovausiu karui arba ten gynybai. Mano pirmoji užduotis, aš turiu garsiai įvardinti artėjantį pavojų, pasakyti, nes sargybinio funkcija yra sergėti, ar ne? Taip pat yra dar daug kitų mano pareigų mokyti, paguosti, man duotos galios per šventimus, tai yra Jėzus vardu atleisti nuodėmes, gydyti ligonius, išvarinėti demonus, prikelti mirusius. Tai čia būtų visa paletė visko, kiek aš turiu pareigų atlikti gerai savo darbą. Tai va dabar į šitą klausimą grįžtam, nuo ko pradėjom, kodėl einu maldos, reiškia, Jericho maldos žygis. Tai yra labai konkretus ženklas, kadangi tokie žygiai, kada buvo 2021-aisiais ėjom aplink Seimą ir dabar praėjus vėl keliems metams vėl teko eiti jau dabar ir aplink konstitucinį teismą. Tai rodo, kad padėtis yra labai rimta, nes į tokius žygius, jeigu jau išėjau, tai yra, mes sakom, maksimum, ką galėčiau pasakyti mūsų tautos prezidento žodžiais, skelbiu nepaprastą padėtį. Mano tas žygis ir buvo toksai pozityvus per meilę, per palaiminimus, garsiai pasakyti visuomeniai, žmonės ir ypatingai tie visuomenės nariai, kaip ir konstitucinio teismo teisėjais, žinutė buvo, žiūrėkit, ką darot, būkite atsakingi, nes už jūsų tam tikras neapgalvotas, kaip čia pasakyti, nenoriu sakyti kvailystes, pašėliojimus, bet neapgalvotus žodžius mūsų tėvynei Lietuvai gali kainuoti okupacija, dar viena okupacija. Kadangi, nežinau, sakau, negaliu kalbėti tik iš savęs, bet turiu skelbti Evangeliją, tai Dievo žodį, Dievo žodis ir kalba apie tai. Mano tauta, jeigu tu laikysies mano įsakymų, o tas paprastas dekalogas, 10 Dievo įsakymų, ten nieko daug išradinėti nereikia. Pažadu tau, ginsiu tave nuo visų priešų, išorinių, vidinių, kosminių, kokio tik nori. Palaiminsiu tave, to vadinamu šalom, gerbuvis, tau nepritruks duonos, tau nepritruks gyventojų, būsite vaisinga tauta. Bet jeigu tu laužysi mano tvarką, jeigu tu nusisuksi nuo manęs, jeigu tu atsuksi man nugarą, dar baisiau, jeigu tu pradėsi tarnauti svetimiems dievams, aš tau pažadu, kad būsiu kaip tauta sunaikinta, turėsit pastoviai okupantų. Tai, kas atsitiko su išrinktąja Dievo tauta. Ir man kartais tik tai reikia priminti, nieko naujo, ką aš naujo pasakiau. Reikia, kad konstitucinio teismo teisėjai, tie visi ministrai, geri
žmonės, už juos meldžiuosi kiekvieną dieną. Prezidentas, kas čia dar būtų, gali sakyti. Na, toli neikim, likim Lietuvos ribose, jeigu jie atsivers Bibliją ir pradės skaityti, gaus visus atsakymus, ką jie gali daryti mūsų tautoj ir nuo ko turėtų susilaikyti ir netgi nuo ko turėtų gimti mūsų tėvynė Lietuva. Taigi kalbam apie meilę, kalbam apie gynybą, kalbam apie labai konkretų pasiaukojimą, nes mano darbas, bet kurio gynėjo darbas, jis yra susijęs su rizika. Kaip sakė Jėzus, nėra didesnės meilės, kaip gyvybę už draugus atiduoti. Todėl mes ir kalbame, mes esam tie du vyrai, gerai, mes patys neturim vaikų, bet šituo atveju mums gal net paprasčiau yra atiduoti savo gyvybę už mūsų tautos žmonės, konkrečiai man už tave. Aš nebejau, jeigu atsitiktų kas nors, tu Tomai už mane gyvybę ramiai atiduotum. Irmantas, kuris mus filmuoja, aš manau, Irmantas už mūsų abudu atiduotų gyvybę tiesiog čia ir dabar, nes mes po tokie esam. Taip ta konkreti meilė atrodo. Todėl, kaip tam gražiam eilėrašty sako, ten kažkoks paukštelis, kuris čiulba labai gražiai, jisai negali nečiulbėti, ne? Todėl mes negalim nekalbėti apie meilę, mes negalim tylėti. Aš negaliu bažnyčioj tik tai rimoti ir sakyti, kaip viską supranti prastai, kai aš išgirdau, kad Konstitucinio teismo teisėjai, kurie turi sergėti Lietuvos konstituciją, ne ją iškraipyti, ne kažkaip tai ten interpretuoti, kai išgirsti, kad šie sergėtojai, su jais kažkas yra prastai, sakau, einu, pradėsiu juos laiminti. Vadinasi, per mažai meldžiuosi. Vadinasi, gal jie yra nelaimingi žmonės, kad jeigu leidžia tokius prakeiktas interpretacijas, tie patys Seimo nariai, jie tikriausiai yra, kažkas atsitiko su jais, gal juos tauta taip kritikuoja kiekvieną dieną, kad jie nuo tos kritikos tapo, prakeikti, už juos reikia melstis, už juos reikia jau nebeužtenka būti tik mano vienuolyne, einu tiesiog prisiliesiu prie to Konstitucinio teismo sienų. Mes po to, žinokėjom, dar ir aplink Seimą tradiciškai ratuką maldos darėm. Taigi prisiliesiu prie to paties Seimo, kad visi būtų paliesti tos laiminančios maldos, nekeikiančios, maldos už tokią meilę. Tiesiog darau tai, ką mes sukurtas, ką mes pašauktas. Kaip sako Kristus, sako, atėjau dėl savo tautos žmonių. Ir aš, Tomai, nebejoju, mano toks noras yra, aš irgi tikslas, ar jau man padės Dievas įgyvendinti, atėjau, kad galėčiau numirti už savo tautą. Geriau tegul mirs vienas brolis Paulius, negu kad visa tauta žūtų. Tai dėl to ir rėkiu, todėl ir darau Jericho maldos žygius, dėl to darom šitokias laidas, todėl nenurimstu. Tai tokia ta konkreti meilė. Ačiū tau, broliau, už visą šitą ir už šitą meilę ir už šitą bandymą šitaip mylėti ir už tavo gynybą ir sargybą. Ir manau, kad kuo daugiau tokių bus vyrų ir moterų, tuo mes būsime kitokie. Būsime šalies kraštas, kuriame bus gera būti, gera paprasta. Manau, tai yra svarbiausia. Ir tikrai mes kalbame sekminių išvakarėse, artėjant sekminėm. Ir tikrai tegul Dievo dvasia lydi mus visus visame tame. Juk jinai yra meilė, kaip sakoma teologijoje, tėvo ir sūnaus meilė. Tai šitos sekminių meilės tikrai tai neprikšteksta mums visiems. Ir galim visi drąsiai tiesiog kiekvieną dieną ištarti tą maldos žodį, kuris sako, ateik šventoji dvasia Maranata. Ir te būna atnaujintas Lietuvos ir visos žemės veidas. Amen, aleliuja.